dalykas, aš gavau tik įdomų darbo pasiūlymą. Na. Tai aš jau nuo vasario šoku striptizą, tipo. Man paskambina ir sako, nu tai gal norėtumėt, žinai, kažkaip ten pusę etato dirbti. Ir čia yra striptizo baras. Nu jo, aš tai šoku, aš nusirengiu, bet tipo tau nebūtina nusirengti visiškai, tai aš tiesiog lieku patraukti. O kieta. Žinai, labai daug apipinta yra visokiai stereotipai šitie dalykai. Tai žiūrėt, žinai, kaip tu pasiruošęs nekreipti dėmesio, žinai, biškį reaguoti stiekį. Visiškai nesvarbu, kas tai, nes tu paskui matai, tau tinka, netinka tas dalykas. Nu, pažiūrėk iš tome, iš tinsatį, tai ne šokis, tai ne choreografija. Nu, nes ten šiaip, žinai, pakankamai atrodo tvarkingai, ten jie kažkokias visai aiškias taisyklės turi, ten, žinai, kad ten tik šokį ir panašiai. Ne, tikrai, nereikia man tam. Nu, tu duodai, kad tu galima drąsiais.